Labas vakaras. Tai speciali laida skirta Lietuvos Respublikos prezidento rinkimų ir dviejų referendumų rezultatams aptarti. Visą vakarą, naktį ir tiek, kiek reikės. Jūsų paslaugoms Lietuvos ryto televizijos žinių pagrindinė studija. Čia dirbsime mudu su kolege Daiva Žeimytė Bilienė. Labas vakaras, Daiva. Labas vakaras, Mariau. Labas vakaras. Bet tai dar ne viskas. Yra ir antroji studija. Daiva pristatys mūsų kolegas. Taip, šiandieną mes būsime ne vieni. Kartu su mumis Elrytas TV studijoje dirbs du Lietuvos ryto apžvalgininkai Tadas Ignatavičius ir Vytautas Bruveris. Jūs juos galite matyti iš studijos ekrane. Ten laukia pokalbiai, pašnekovai, partijų vadovai jų studijoje. Taip pat kolega Mindaugas Vasiliauskas iš Vytauto didžiojo universiteto studijos kalbėsi su politologais. Taip, iš tikrųjų, kolega Mindaugas Vasiliauskas su Vytauto didžiojo universiteto protais žiedu profesūra, iš tikrųjų daug mokslininkų, kurie ten yra šiuo metu. Taigi, trys studijos, be to, karščiausia tiesioginė informacija iš kandidatų štabų, ten visur dirba mūsų reporteriai. Taigi, balsų skaičiavimo drama vystysis jūsų akise, būkime kartu ir būkime ilgai, kol sulauksime rezultatų pirmojo turo. Ir šioje studijoje taip pat bus visi, beveik visi kandidatai, išskyrus vieną, Valentiną Mazuronį, kuris tiesiog pasakė, kad jam pusė dvylikos ateiti yra kiek vėlokas metas. Tai štai tai Valentino Mazuronio nebus, o visi kiti kandidatai planuoja atvykti į mūsų studijoje čia pas mus, pas mane ir Marių. Naujausia informacija apie rinkėjų dalyvavimą. Mes laukiame, kada vyriausiojo rinkimų komisijoje prasidės Lauros Matijošaitytės spaudos konferencija. Pagal 19 valandos rezultatus rinkimuose iš viso dalyvavo daugiau nei 53% rinkėjų. Rinkimuose ir referendumuose, reikia sakyti taip, nes mes taip pat aptarėm ne vien prezidento rinkimų, bet ir dviejų referendumų rezultatus. Į balsavimo pabaigą pasipylė nesklandumai kai kuriuose apylinkėse. Iš pradžių iš kai kurių Vilniaus apylinkių pranešta, kad pritrūko biuletenių. Dabar jau pranešama nebe vien iš Vilniaus, kad iš tikrųjų pritrūko biuletenių. Lygiai taip pat pranešta, kad susidarė didelės eilės. Vyriausioji rinkimų komisija čia pat reagavo ir pasakė, kad visi, kurie atėjo iki 20 valandos, visiems bus leista balsuoti. Taigi svarbu, jeigu ir uždarytos durys, bet jūs jau viduje, jūs dar balsuosite. O durys jau uždarytos lygiai 8 valandą. Daug žmonių balsavo iš anksto, 10% ir 75%. Tai apsunkins balsų skaičiavimą arba pailgins, jeigu tiksliau kalbant, vėl taip sakė Vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininkė, aktyviausi kurortų gyventojai rinkėjai, Neringoje 67%. Taip pat Palanga, Birštonas, toliau Kauno miestas ir rajonas, Ignalina, Druskininkai. Tai ko ne visus turim kurortus Daivą, kur žmonės iš tikrųjų yra aktyviausi. Pasyviausi Visagino rinkėjai 35% atėjo. Taip pat Trakų, Kelmės, Jonavos rajonų gyventojai. Kalbant apie pažeidimus, nepradėta nei vieno iki teisminio tyrimo. Iš viso policija dėl galimų rinkimų tvarkos pažeidimų yra gavusi ko ne pusšimtį skundų, pranešimų. Iš jų dalis gauta iš ankstinio balsavimo metu, bet daugiausiai jie nepasitvirtino ir pasak policijos daugiausia tai buvo dėl neleistinos agitacijos, galimų papirkimų ir panašiai. Ir iš tiesų tai yra išskirtiniai rinkimai dar ir ta prasme, kad iš ankstinis balsavimas vyko kur kas ilgesnį laikotarpį 5 dienas, neįprastai negu visuose kitose rinkimuose, tikrai buvo laiko žmonėms apsispręsti tiek dėl kandidatūrų į prezidento postą, tiek dėl dviejų referendumų. Taip pat, kuo šitie rinkimai įdomus, jeigu kalbėti apie prezidento rinkimus, tai turbūt visi politologai sutinka ir sutarė, kad tai yra pakankamai turintis didelę intrigą rinkimai, nes bent jau trijų lyderių palaikymas iš paskutiniųjų apklausų, jis labai labai panašus. Visuomenės apklausos rodo, kad tarp jų skirtumas labai nedidelis ir čia tikrai galim turėti įvairiausių staigmenų. Ir Daiva, turime jau galutinį skaičių 56,46% susumavus viską, toks yra dalyvavusių
aktyvumo rodiklis šiuose prezidento rinkimuose ir referendume. Žinoma, sunku palyginti su 1993-aisiais, kai Algirdas Brazauskas prieš Stasį Lozoraitį. Vien rinkimų dieną dalyvavo 71% rinkėjų. 97-ieji Valdas Adamkus Artūras Paulauskas antrame ture, bet dar pirmame ture, kuriame buvo Vytautas Landsbergis, kiti kandidatai, 65% vien rinkimų dieną. Tas rodiklis, kuris yra dabar, jis tiesą sakant, na žinoma, jis yra šiek tiek didesnis, bet ne tiek labai ir didesnis, lyginant su praėjusiais rinkimais, kai intrigos nebuvo jokios, kai tarsi buvo viskas ir aišku, kad Dalia Grybauskaitė bus išrinkta dar vienai kadencijai.